Dėkoju vidaus reikalų ministrei Ritai Tamašūnienei ir valstybės sienos apsaugos tarnybos vadui generolui Rustamui Liubajevui. Ačiū Jums. O dabar pakviesiu prie mikrofono energetikos ministrą, kuris laikinai eina ekonomikos ir inovacijų ministro pareigas, Žygimantą Vaičiūną. Žygimantai, prašau, dar nieko nepasakėjau, jau klausimų yra, bet po pasisakymo klausimų tikiu dar bus daugiau. Labą dieną. Tai prieš klausimus noriu informuoti, šiandien turėsiu dvi žinutės. Viena žinutė dėl subsidijų mikroįmonėms, ši priemonė startavo šią savaitę. Antra žinutė dėl pagalbos turizmo sektoriui. Tai pirmiausia, kalbant apie subsidijas mikroįmonėms, kaip žinia, pirmadienį buvo priimti sprendimai vyriausybėje, antradienį startavo ši priemonė, vakar buvo atliktos pirmosios išmokos, šiandien dienai antrasis išmokų srautas ir iš esmės turėsime jau dabar išmokėtą maždaug 9 milijonų eurų sumą mikroįmonėms, maždaug 6 tūkstančiams mikroįmonių, tai yra toms įmonėms, kurios turi darbuotojų nuo 1 iki 9 ir kurios nukentėjo nuo COVID-19, būtent yra valstybinės mokesčių inspekcijos sąraše. Tai šita priemonė tikrai veikia ir pirmieji mokėjimai atlikti. Taip pat yra pateikti mokesčių inspekcijos kvietimai 22 tūkstančiam įmonių. Na ir džiugu tai, kad 11 tūkstančių, tai yra praktiškai pusė mikroįmonių, jau užpildė prašymus. Tai yra tie prašymai tikrai paprasti ir džiugu, kad įmonės greitai reaguoja. Ir taip pat noriu padėkoti visiems, kurie prisideda prie šios priemonės įgyvendinimo. Tai yra tiek ekonomikos ir inovacijų ministerijos darbuotojams, tiek Lietuvos verslo paramos agentūros darbuotojams, mokesčių inspekcijai. Tai būtent šie darbuotojai dirba tiek dieną, tiek naktį, kad ši parama, kaip įmanoma, greičiau pasiektų mikroįmonės, nes joms jinai tikrai yra reikalinga. Ir tikimės, kad būtent visas kitas mokėjimas bus atliekamas ir kitą savaitę. Ir būtent toms įmonėms, kurios yra pateikusios prašymą, išmokėjimai, kaip ir žadėta, yra atliekami iki 3 darbo dienų per tokį laikotarpį. Dėl paramos turizmui, tai, kaip žinia, prieš savaitę buvo vyriausybė ekonomikos skatinimo plane patvirtintas priemonių paketas turizmo sektoriai. Yra dvi pagrindinės pinigų srautai skiriami dviem pagrindiniam priemonėm, tai yra 30 milijonų eurų skiriama būtent paskoloms, beprocentėms ir lengvatinėms paskoloms, ir 15 milijonų eurų skiriama būtent vietiniam ir atvykstamajam turizmui per įvairias priemonės subsidijų formą. Tai šios priemonės yra orientuotos į tris pagrindinės kryptis, tai yra pirmiausia užtikrinti įmonių likvidumą, taip pat skatinti vietinio turizmo paklausą ir trečioji kryptis, tai yra būtent užtikrinti turizmo sektoriaus prisitaikymą. Kalbant apie šių priemonių įgyvendinimą, startuojame su šių priemonių rengimu ir dvi pagrindinės žinutės yra susijusios su paskolomis, tai nes būtent paskolos kelionių organizatoriams dabar yra aktualiausios. Priminsiu, kad tai yra susiję su pinigų grąžinimu už neįvykusias keliones. Jau yra veikiantis, būtent priimtas įstatymas, kuris leidžia užtikrinti kelionių kuponus, bet tokiu atveju, jeigu turistas nesutinka paimti kelionių kuponų, tai tokiu atveju turi būti kompensavimas už neįvykusią kelionę. Tai būtent tos paskolos ir būtų lengvatinės ir beprocentinės paskolos būtų skiriamos padengti už neįvykusias keliones. Ir būtent šita priemonė dabar jau pradėjome derinti su Europos komisija šią priemonę ir planuojame, kad pačias paskolas įmonės galėtų paimti jau birželio mėnesį. Antroji priemonė, kalbu apie subsidijas, tai yra būtent skirta pirmiausia vietiniam turizmui skatinti. Ir tai yra taip pat papildoma parama, papildoma pagalba, kuriame schemą, sistemą, kad Lietuvos medikai galėtų pasinaudoti vietinio turizmo paslaugomis. Na ir būtent tai būtų 200, maždaug 200 eurų dovana medikams, kad įvairiuose Lietuvos paslaugų, kelionių turizmo paslaugų tiekėjų paslaugumus galėtų pasinaudoti ir tokiu būdu už tai sumokėtų valstybė.
Tai ši priemonė kuriama, bet jinai orientuojama jau po vasaros sezono, tai yra tikimės, kad na, jinai galėtų veikti tuo metu, kuomet epidemiologinė situacija jau būtų stabili ir jinai galėtų startuoti nuo rugsėjo pirmos dienos. Tai yra gera žinia be abejo tiek medikams, tiek vietinio turizmo sektoriui, nes tai yra papildomas pinigų srautas, na, maždaug pradžiai galvojame apie 10 milijonų eurų, kuris galėtų būti skiriamas būtent vietiniam turizmui. Taip pat yra ir kitos priemonės, tai yra priemonės skirtos tiek turizmo inovacijoms, tiek rinkodarai, kurios taip pat startuoja lygiai grečiai jau nuo birželio pirmos dienos. Tai tiek apie aktualijas. Dėkuoju, ministrė. Dabar klausia LNK. Aušrinė, prašau. Labą dieną. Klausimas arba problema, kurią galbūt spręstumėte su Žemės ūkio ministerija, bet gal turėsit patarimų ir jūs. Kai kurios įmonės, pavyzdžiui, užsiimančios paukščių auginimų, sako, kad per karantiną jų produkcijos pirkimai taip sumažėjo, kad teks tonomis utilizuoti paukštieną. Galbūt turit variantų, kaip galima skatinti tokią priekybą Lietuvoje ir pagelbėti tokiems žmonėms? Na, iš esmės dėl žemės ūkio sektoriaus, kaip ir minėta žemės ūkio ministras ir ministerija kaip tik derina dar papildomas paramos priemonės su Europos komisija. Dėl šių priemonių be abejo, tai yra skatinimas ir tikslas visuose sektoriuose, kad lietuviška produkcija būtų kaip įmanoma daugiau perkama, bet čia yra ne tik turbūt valstybės paramos priemonės, bet taip pat ir tam tikros priemonės, kurios susijusios su taip pat ir prekybos centrų tiekėjų tam tikromis nuolaidomis, kurios startavo jau šiuo metu. Tai kompleksiškai galbūt tai turėtų duoti tam tikrą efektą. Dabar klausia Elta, Lukai. Sveiki, ministrė, norėjau pasiklausti kavinio atstovai. Čia teigia norintis ilgesnio darbo laiko, bent iki 23 valandos. Tai norėjau pasiklausti, kad jau buvo pasirinkta leisti dirbti būtent iki 22 valandos ir numatome kažkokie prailginimai darbo laiko. Dėkui iš klausimą. Pirmiausia, norėčiau akcentuoti, kad kavinių ir restoranų leidimas būtent kavinėms ir restoranams veikti tikrai buvo ilgai atsakingai svarstytas. Ir šis žingsnis priimtas būtent laikantis, kad būtų užtikrinti ir saugos atstumų reikalavimai, taip pat ir būtent tokios darbo valandos. Tai pirmiausia, pats principas yra, kad mes žengėme į restoranų ir kavinių atidarymą etapais. Tai yra šis etapas, kuris leidžia restoranams ir kavinėms veikti viduje, būtent orientuotas pirmiausia nuo 8 iki 10 valandos vakaro. Ir po to be abejo bus situacija vertinama. Tai jeigu situacija bus stabili, reikalavimų laikomasi, tai be abejo bus galima svarstyti ir valandų pratesimą. Bet tikrai ta viena valanda esminio poveikio neduos, mums svarbiausia pasiruošti ir atsakingai žiūrėti taip pat ir klientams, ir šių paslaugų tiekėjams. Daugiau klausimų nematau, tai dėkoju ministrė, kad pristatėte informaciją aktualią mikroįmonėms ir turizmui.